ką? Jo, bangosi. Kažką primena. Varo. Nėra vaiko. Ar tau patinka? Patinka. Patinka. Šiaip filmuojam. Thank you.
lapą, ne manęs pilkas tau. Čia kur mes važiuojam į programą, kai važiuojam per tą upelį į programą. Sargi dar. Ir dar priekį vieną. Gali parkuoti. Dabar parkuoti. Vau, kaip varo, aš jūsų jėmūčia. O, žiūrėk, prisikėlimą nupumogu. Ai, netrauks jas. Thank you.
Nu, greitai jūs varėt. Ką? Kaip? Nu. Timtelsit mane. O, liuks.